merginos, su jumis ir vėl kaskada. Pakalbėkime šiandien apie plaukus, jų puoselėjimą, džiavinimą bei formavimą. Prietaisas, kurį jums pristatysiu, tai yra vėlgi visų labai pamėgtas Awesome Limited Edition Rose Gold plaukų tiesinimo žnyplės su infraraudonųjų spindulių plokštėmis. Dizaino tiesintuvas įkaista iki 230 laipsnių karščio. Įkaista maždaug per minutę pusantros. Turi labai patogų mygtuką, kurio dėka galima prietaisą užrakinti. Infraraudonieji spinduliai taipogi užtikrina plaukams apsaugą tiesinimo metu. Na, o titano plokštės tiesinant plaukus panaikina jų šiaušimasi bei elektrinimasi. Todėl būtent šios plokštelės ir infraraudonieji spinduliai užtikrina plaukui nepriekaištingą išvaizdą. Už apvalintą tiesintuvo kraštai tiesinant plauką bei formuojant plauką, jo nepeša. Šio tiesintuvo pagalba parodysiu, kaip gali atrodyti plaukai nepriekaištingai tiek ištiesinti, tiek sugarbanoti. Na, o kas vėlgi labai svarbu paminėti, tai toms, kurios užmirštate vonioje tiesintuvą, nesijaudinkite, nes būtent šis Awesome Gold Rose tiesintuvas su infraraudonaisiais spinduliais turi labai patogią funkciją. Jis automatiškai išsijungia po valandos. Pirmiausia, ką darysiu, tai jas įjungsiu ir nusistatysiu savo saugų temperatūros skaičių. Tai dabar šiam kartui aš pasirinkau 190 laipsnių. Labai patogi funkcija yra užrakinimas. Tai reiškia, kad jūs tiesindama neprispaudinėsite jokių papildomų temperatūrų ar jūsų mažinimo, bei neišjungsite. Šis tiesintuvas vėlgi, nežinau kaip jums pavyks pamatyti, bet turi mažą mygtuką, kurį paspaudus jis tiesiog užsirakina. Pabaigai visada mėgstu praeiti pro galiukus, tam, kad jie atrodytų sveiki ir tiesūs. Na va, manau, skirtumą pastebėti yra nesunku. Ši pusė yra tik išdžiavinta, o ši pusė yra jau ištiesinta su nuostabiuoju Awesome infraraudonųjų spindulių tiesintuvu. Kadangi šiandien jums noriu parodyti kuo daugiau galimybių, kurias suteikia šis tiesintuvas, tada vieną pusę išsitiesinau, na, o kitoji pusė bus garbanojama. Labai mėgstu lengvas, subtiles garbanas, na, o šis tiesintuvas būtent tokias ir suteikia. Vėlgi nusistatau temperatūrą 180 laipsnių. Garbanoms tikrai nereikia didelio karščio. Kartą bandžiau garbanas atlikti ir su 150 temperatūra, jos gavosi taipogi puikios. Dėl savo slidaus paviršiaus ir šonų, kaip matote, garbanos praslysta, galbūt taip išsireikšia, labai lengvai. Jos neužkliūna už kampučių. Galime imti ir kuo plonesnę sruogelę. Ta garbanas išėjo štai tokias. Taigi, mielosios merginos, nepamirškite rūpintis savimi bei savo plaukais, ypač vasarą. Pasirinkite tinkamas
priemonės, prietaisas ir turėkite žvilgančius plaukus. Na, o mano rodytas produktus bei prietaisus galite įsigyti tiek mūsų fizinėse parduotuvėse, tiek internetinėse parduotuvėse kaskada.lt. Gražios Jums vasaros!